Birželio pirmąją dieną pradėjau dar vieną savo gyvenimo kelionę dviračiu. Išvažiavęs iš namų Kauno, kirtau Latvijos sieną, pamačiau Latvijos paplūdimius, praskrodžiau Estiją, persikėliau keltu į Suomiją. Suomijoje užtrukau 1400 km, pamačiau jos pelkes, jos elnius, jos neprėpiamą platybę. Ištyrinėjau Finnmarko regioną, patyriau vėją, karštį, šaltį. Po beveik 2800 km esu visai šalia šiauriausio Europos taško Nordkap. Iki jo man šiandien tik tais 84 km. Sukilimas 1400 metrų. Tai nėra pagrindinis taškas šito kelionėje. Tai tik mažytis taškelis, kurį tokioje kelionėje privaloma aplankyti. Šita kelionė nėra apie galutinį rezultatą, tai apie procesą. Jei nemylėsi proceso, kelionė neteks prasmės. Taigi, šiandien kartu, Liepos 7 dieną, pasiekime šiauriausią Europos tašką Nordkap. Geriausia tai, kad daugiau nei savaitę keliavau ir per lietų, ir per drėgmę, tokiam nevaldomiem oro sąlygom, ir tai net nebuvo šiaurė. Daug kas prognozavo, kad man dabar šiauriai prie Nordkapo, pačiam Nordkape, bus tikrai problemos su tokia apranga. Ir va, kaip tyčia, dieną, kai važiuoju į Nordkapą, šilta, 14 laipsnių, jokio debesėlio. Tokio oro jau senai nemačiau. Na, man čia sekasi. Va, yra ir daugiau pamišėlių. Kaituoti Arkties vandenyne prie Nordkapo. Va čia tai kietekai. Artėjom prie tunelio. Šitas bus netrumpas, jei neklysto apie 8 km. Ir vanduo pasakiškas. Ai ne, truputį pamelavau, beveik 7 km. Eina savo vėsoką tuneliukį. Ir kadangi tunelį nėra geras apšvietimas, tai aš dėjau vilksinį tai raudoną savo už nugaros, tai matys mane, o iš priekio yra atšvaitai. Tai buvo 9 plus minus procentų leidimasis, 3,5 km tam tunelį ir tada plus minus tiek pat kilimo. Tai spėjai vienu metu ir sušalti, ir po to labai sukaisti. Tai jau kai grįšiu atgal už 2-3 dienų šito maršrutu, apsirengsiu daugiau. Saulutė maloniai šildo, traukia miego, bet dar laukia didysis sukilimas. Negaliu atsileisti. Nieko. Jau netoli tas laisvadienis. Netgi 3 laisvadienį.
kylam į šitą kalnelį. Jau visai nedaug, 25 km. Va jauri, dar turiu jėgų, pavažiuosiu. Aš jau visas šlapias, prakaitas bėga. Jo, geras. Nu gaila, aš neturiu lietuviško lipduko, užklijuočiau. Tai va, iš tos vietos aš sakiau, kad čia man puškuot reikės. Ir aš užpuškavau. Truputį užtruko. O dabar čia dar truputį. Lipimas baigėsi, panašu, kad baigėsi. Dar gal bus pora kalniukų, bet gal net tokių mirtinų. Dabar truputį dar pro debesis pravažiuoju. Ir jau visai šalia. Pasiekiau! Pagaliau! Po 2858 km aš esu ant pasaulio krašto, tiksliau Europos krašto. Žmonės man ploja. Eina savo. Oras pasaka, nu kaip tyčia. Dieną, kai reikėjo pasiekt Nordkapo, bam, saulutė visą dieną. Rūkelis tolumoj. Žmonių daug, atmosfera gera. Super. Dabar manęs laukia 3 dienų pulsėlis. Tai nuo čia kažkur labai toli nesitrauksiu, nes vaizdas neapsakomas. Jeigu išeis, tada poryt pasieksiu tą tašką, nes ten yra neoficialioji Nordkapo, neoficialusis Nordkapas, ten tikrasis šiauriausias taškas, čia oficialusis, o ten tikrasis. Bet tik jo truputį yra ratukas paeiti, tai nežinau, ar jį darysiu, bet kokiu atveju šiandien superinė diena, Liepos 7, užskaityta ir wow. Ačiū visiems, kurie palaikė, kurie dabar palaiko ir kurie dar palaikys, nes kelionė bus dar tikrai ilga ir čia, kaip minėjau, net nėra trečdalis kelionės. Taip kad ačiū jums, ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūrit ir ačiū savo kojom.
Jo. Dabar manau suvalgyčiau negyvą šerną, tad bandom eiti į kavinę, man jau šiandien kainos neberūpi. Taigi pasiėmiau 3 hotdogus, vieno to kaina beveik 5 eurai, bet man jau buvo visiškai nesvarbu ir pasiėmiau kavos. Ir išsiaiškinau, kad šita kavinė dirba dar pusvalandį, tai yra iki 12 nakties. Ir visas pastatas yra užrakinamas 1 nakties, taip kad turiu dar valandėlę čia sušilti, o po to ieškosios, kur galiu pasistatyti palapinę. Tiesą sakant, jau viena kažkur ten stovi netoliese, tai ir aš manau, kažkur netoli pasistatysiu, nes didysis pagrindinis parkingas yra visas užkimštas kemperiais, autobusais, viskuom. O čia nuo šaliau galima susirasti. Tai va, mūsų dabar jau tapo ketviriukė ir prisijungė dar vienas dviratininkas, kuris šiandien šalia manęs pasistatė palapinę. Ir aš kavinį iškalbinau 2 čekus. Jiems yra po 19 metų ir jie jau antrą savaitę keliauja road tripą su savo busiku. Ir šitie čekai atvažiavo, padėjo man palapinę pasistatyti ir pasiūlė alaus, nu aš sakau, aš negeriu. Bet sako, jeigu nori, galime eiti pas mane į busiką ir padarysim arbatos, žodžiu, po vakarosim. Tai dabar visi einam, judam. Ir smagiai praleisim laiką, nes jau yra po 2 nakties. Tai pagrindinis pastatas, kavinė, muziejus yra uždarytas. Taip kad nebeturim kur pasišildyti, tai judam pas čekus, o aš turiu bandelių. Nice, nice.